Trečioji Palangos Olimpo tinklalaidė ir su manim labai neblogai antroje tinklalaidėje pasirodęs Šarūnas Valunta, sulaukęs daugelio mūsų komandos gerbėjų padrąsinimų ir noro Šarūną matyti laidose dažniau ir kuo dažniau vietoj manęs, o per vidurį mūsų komandos stebuklas Tautvydas Baltrušaitis daugiausiai dėmesio šį vakarą skirsime jam ir pagal mūsų tinklalaidės įprotį trauksime klausimus iš indelių LKL, NKL, Eurolygos ir gyvenimiškų temų, bet šį vakarą tą darys Tautvydas, o mes su Šarūnu tiesiog kaip laidos moderatoriai ir šiek tiek prisidėsime padrąsindami Tautvydą atsakyti kuo daugiau, kuo įdomiau ir papasakoti apie save, nes esi labai įdomus, jaunas žmogus, be galo talentingas ir dėl to krepšinį žaisti tu jau kažkiek tai mokė, o kaip tau seksis kalbėti, mes tuo įsitikinsim, nes kuo tu geriau žaisi, tuo daugiau tave kalbins ir išmokti kalbėti prieš kameras, kuo anksčiau, tuo geriau yra svarbu. Tai ilgai nešvaistant laiko, Tautvydai, trauk pirmą klausimą, skaityk jį garsiai ir pabandyk jį atsakyti geriausiai kaip gali, nuoširdžiai, atvirai ir žmonės supranta. Šiandien, manau, pradėsiu nuo savo lygos NKL. Labai geras pasirinkimas. Tavo lyga yra Eurolyga, tik tai tu laikinai čia užstrigęs pas mus. Bet dabar NKL. Dabar NKL, tai pabandykime. Gerai, klausimas bus, Eurolygos ar rinktinės kalibro žaidėjų pabaigti karjerą NKL yra nelygis, sutinkate ar ne? Šiaip aš asmeniškai manau, kad kiekvienas žaidėjas gali rinktis, kuris nori pabaigti krepšinio karjerą. Ir mano manimu aš pabaiginėčiau karjerą NKL irgi manau. Ir tai būtų arčiau namų savo gimtųjų, tai būtų Kaune maždaug kažkur manau, ar ten Omegoj, tokiuose klubuose, kur būtų arčiau namie ir galėčiau su šeima būti ir su tėvais arčiau būti ir manau, kad šiaip dauguma galėtų ir dabaiginėti karjeras NKL arba LKL. Gražintum kažką tai bendruomeniai, kurioje pradėjai sportuoti ir savo paskutinius pasirodymus skirtum jiem? Taip. Tarp šeimos ir draugų? Taip. Tokia tavo ideali karjeros pabaiga? Taip, ten pusė. Tikėkime, kad Kauno rajono Omega po 20 metų vis dar gyvuos ir tu galėsi žaisti ten. Įtrauksim ir Šarūną į šitą diskusiją, kur norėtum pabaigti karjerą tu esi kilęs iš Pasvalio, ar tiksliai iš Pasvalio? Iš Pasvalio, būtent iš Pasvalio ir Pasvalyje, ar tau būtų svarbu baigti karjerą Pasvalyje? Aš manau, kad tai priklauso nuo daug faktorių, visų pirma, kaip ta sveikata leidžia ir ar tas Pasvalys dar bus LKL. O jeigu bus NKL, tai aš nematau, pritariu Tautvydui, kad nematau nieko blogo tame, kokia čia dar gali būti gėda ar dar kažkas. Tu darai tai, ką myli ir jeigu tau kūnas leidžia daryti tai, ką tu mėgsti, tą, ką darai visą gyvenimą prieš tai, daugybę metų, tai kodėl ne? Svarbu pačioj komandai būtų geras emocijas, aišku, jeigu žaidi tokioje komandoje, kur tau nėra to malonumo važiuoti 300 km ar 200 km į kitą miestą sužaisti ir grįžti. Tada geriau nežaisti? Ir tada šeštadienį vėl žaisti ir jeigu tau nėra tos vidinės motivacijos, tai tada geriau nežaisti, jeigu tu nejauti to malonumo, ką jautėjai iki tol. Čia labai individualu, bet klausime buvo, kad ar čia nelygis, tai čia kiekvienas pasirenka, kas jam lygis, kas nelygis. Man tai būtų lygis svarbu darai tą, ką nori daryti ir tau tai patinka. Bet ar artimas tavo, sakykime, Tautvydo sumanymas paskutinius karjeros metus skirti žaidimui kažkur aplink namų, būti arčiau šeimos, draugų ir tuos paskutinius karjeros metus
iš krepšininko vat, į kažkokią kitą gyvenimo atkarpą pereiti būtent tokioje aplinkoje? Ar va, tas akcentas tavo yra svarbus asmeniškai? Manau, kad taip. Nes tave palaiko pasvalyje, ar ne, didelis būrys žmonių, daug labiau negu Pasvalio Pieno žvaigždžių komanda, kiek atsimenu iš Viešnagės pasvalyje. 20 žmonių buvo atėję, kai žaidėm prieš Pasvalį. Tai tas palaikymas yra labai svarbu, visada linksma, kai ateina po varžybų, duoda 5, ten sako, gerai pavarei, nors tu pats žinai, kad nelabai gerai. Bet tame ir yra grožis krepšinio. Te palaikė, te domisi. Kažką grąžinti tiem žmonėm paskutiniais metais būtų gal ir svarbu. Būtent. Man gal šiek tiek kitaip, aš karjeros pabaigą, kažkaip mano karjera prasidėjo nuo titulo, aš galvoju, kad visiškai nesvarbu kur, ar tai bus Eurolyga ar miesto lyga, bet norėčiau, kad jinai baigtųsi irgi su titulu. Ir ar tai bus NKL titulas ar kažkoks kitas, bet aš norėčiau jo savo karjerą baigti, bet labai pritarčiau Tautvydui, kad tarp žmonių, su kuriais buvo nueitas gyvenimo kelias, su kuriais buvo ta pati pradžia, kurie davė daugiausiai, kuriem būtų tą titulą smagu dedikuoti. Bet mano akcentas būtų ne tik į žaidimą ar darbą kažkur tai arti šeimos, bet ir titulą dedikavimą tiem žmonėm, su kuriais nueitas profesionalaus gyvenimo kelias. Tautvydai, sekantį klausimą. Kyla, manau, laipteliais, dabar imam LKL. Greičiau nei mūsų statistinis vienetas. Kurią LKL komandą įdomiausiai bus stebėti? Man visada šiaip lygose įdomiausia būna stebėti debiutantus lygos. Tai aš sakyčiau, gal visai Mažeikiai būtų įdomiausia stebėti, kaip jiems seksis tas naujas visas sezonas. Gal iš pradžių neis, bet manau, turėtų palei sudėti, palei viską eiti į priekį ir po truputį pergalės skinti ir neiškristi iš lygos po pirmo sezono, manau. O kaip paminėjai sudėtį, iš tos sudėties ten nemažai legionierių, yra keli žinomesni lietuvių krepšininkai. Kokį tau bendrą įspūdį palieka ta sudėtis? Jos užteks, kad neiškristi iš lygos, tavo manymu? Ar jie reikia dar pildyti? Reikėtų pildyti dar, manau, įžaidėjo pozicijai. Kiek jie ten turi vieną, man rodos, įžaidėją? Turi Pažėrą, kuris ne visiškai žaidėjas, jis daugiau toks tarp pirmos antros. Lygiai taip pat Collinsas. Collinsas jis daugiau metikas, Kantonenas, aš jo dar negaliu tiksliai apibrėžti, jis toks man be pozicijos. Ir Gecevičius, kuris yra labiau metikas nei žaidėjas. Tai va Tautvydas gal teisingai taiko, kad žaidėjo tada man reikėtų. O aukšto ūgių tarpe, nes ten didelį laiko dalį priverstas yra žaisti Artūras Jomantas. Nėra ten skylės tavo nuomonė? Ar Giedrius Staniulis vis dėlto su Artūru Jomantu pajėgus tas minutės LKL atlaikyti, su tikslu neiškristi iš lygos, nekalbant apie aukštesnius tikslus? Manau, kad ne, Jomanto ir metai, ir greitis ne tas, ir gynybui sunku, pasitaupo visur, kiek mačiau. Tai Artūrai atkreip dėmesį, kad gynyboje nesitaupytum. Bet iš kitos pusės, tai jeigu yra ta skylė gynybai, kodėl ji nekamšama, tai galėtų tada mažiukai labiau stengtis, išlieninėti iš užtvarų. Nes kur ta skylė būna, tai kai žaidžia pick and rollą ir jisai gynasi tą low flat gynybą. Ir tada jau mažiukas arba meta vidutinį nuotolio metimą, arba paduoda dideliam. Taip jisai negali suspėti, bet puolime tai matom tuos skaičius ir matom, kaip jisai stengiasi ir kažkodėl kiti žaidėjai taip nesistengia, daug jaunesni kaip jisai. Tai tas būna keista matyti. Ar ne, toks pavyzdys 30 jau 8 metų Artūras Jomantas komandoje stengiasi labiausiai. Ar ne, toks, ar čia
Tik tai Šarūno Valuntos įspūdis ar ir Tautvydas su to sutinka? Ne, šiaip matos, ir kiek žiūriu varžybas ir kiek aplamai girdėjęs iš kitų žmonių kalbama ir apie praeitą sezoną vien kiek girdėjęs, kad jisai ne tik aikšteliai duoda energijos, Jomantas, ne tai, kad ten, pavyzdžiui, gynybai nespėja ar ką, bet puolime ir gerai pasako silpnybės, kur yra, ką atakuoti reikia. Kiek girdėjau iš praeito sezono ir Rubinį niekada žodžio neieško, nelaiko liežuvių už dantų, kaip sakant. Manau, tikras komandos lyderis ir kartais, manau, iš jo pusės reikėtų ir jaunus tos biškiai spirti subinę, kad jie stengtųsi, nesidėtų ant suolo ir paplainėti tik tais. Kalbi kaip tikrai dėl Mažeikių krepšinio pergyvenantis žmogus, labai smagu, kad palaikai lygos debiutantus. Na ką, Tautvydo įkvėptas aš irgi palinkėsiu Mažeikių Basket neiškristi iš lygos. Kas ten dar yra toj kompanijoje, kur prie potencialių pretendentų Gargždai, ar ne? Šiauliai dabar atsidūrė ten ir Pasvalys. Kėdainiai dar neaišku. Kėdainiai. Tai, jo, aišku, gražus noras sirgti, jo, gera pozicija. Sirgti už debiutantus ir linkėti jiem išsilaikyti. O sekantis klausimas, prašau, tęsiam, žiūrim ir bandom atskleisti Tautvydą, kas jis toks ir kaip jis galvoja. Kol kas labai įdomiai. Dabar einam į Eurolygą. Šuoliuojam toliau. Mėgstamiausias Eurolygos žaidėjas ir kodėl? Šitas geras klausimas. Gal sakyčiau, Mirotičius įdomiausias, nes jisai yra mano pozicijai. Kartu išplečia žaidimą, gali po kažką žaisti. Protingas žaidėjas, kur reikia ten palaiko, kur reikia ten įkerta, pasako ir komandos draugam matos per varžybas, kur jį ten galima išnaudoti ir panašiai. Jeigu treneris geras ir žino, kaip jį išnaudoti, tai mano akimis yra mirtinas ginklas. O šiaip man labai patinka jo žaidimas ir visai norėčiau žaisti panašiai kaip jisai. Ką tu galvoji apie Mirotičių? Apie Mirotičių? Ir jo sugebėjimus padėti komandai pasiekti maksimalius tikslus. Čia manau, nieko naujo nepasakysi. Čia jisai apkalbėtas žmogus. Kad komandai daug naudos duoda vien, kad jisai yra aikštelė ir kad į jį dėmesys visas yra sutilktas. Vien tai jisai duoda. O ten, kiek jisai įmeta taškų, atkovoja kamuolių ir dar padaro visokių darbų. Tai čia jisai už tai ir yra vertinamas tiek pinigais, tiek kitais aspektais. O kalbant apie tas mėgstamiausius žaidėjus, tai galbūt mano toks netradicinis pasirinkimas, man Tomas Dimša labai patinka. Jo visas perversmas į Eurolygos žaidėją, kai Šileris jo, galima sakyti, nepasirinko. Vietoj jo pasirinko Styvą Vasturę tuo metu, man atrodo. Ir jisai tada išvyko žaisti į užsienį ir kaip jisai čia grįžo ir kaip puikiai pasirodė ir toliau rodo gerą žaidimą po šį sezoną. Tai tavo yra pavyzdys, kokį galima atlikti šuolį, kai yra užgaunamos ambicijos? Manau, kad taip, nes jeigu žiūrint dar anksčiau jo karjerą, tai jisai buvo, jeigu neklystu, su broliais Bolais Prienuose. Tik po traumos Achilo gal kažkas tokio, tai per 5-6 metus kokį šuolį atliko. Tai čia pavyzdys ne tik man, bet ir kitiem. Jeigu tikslingai dirbsi, tikėsi savimi visų pirma. Tai galbūt ne visi pasieks Eurolygos lygį, bet pasimėgaut krepšinį, gerų krepšinį gali suspėti. Įdomus. Ir matyti, man smagu, kad jūs renkate žaidėjus, kurie atspindi jūsų dabartinį gyvenimo kelią. Tautvydas nori tapti Mirotičium, o tau Šarai ta transformacija, kuri vyksta jau kurį laiką, jinai yra svarbi, nes tau asmeniškai yra aktuali, jinai vyksta su tavimi dabar ir dėl to, ja, labai gerai šį kartą klausimai atskleidžia tai, kas su jumis vyksta gyvenime. Aš neturiu mėgstamiausių Eurolygos žaidėjų, nes atvirai kalbant, aš dabar krepšinio žiūriu daug mažiau negu anksčiau ir
nesu prisirišęs nei prie komandos, nei prie kažkokio žaidėjo. Ir daug dėmesio skiriu varžovam mūsų lygų. Nu, aš pabandysiu, aišku, visų laikų mano... Įdomu. Labai įdomu, iš tikrųjų, nes jų buvo tokių, gal aš prisiminsiu sėkmingiausius Lietuvos Ryto laikų, iš tikrųjų, gal, bet tą patį Čarlzą Eitsoną ir Erikas Elgiotas žaidė Eurolygoje, ar ne, irgi mėgstamiausi, bet nelabai gali būti mėgstamiausi žaidėjai iš savo komandos. Mėgstamiausias žaidėjas Eurolygoje. Koks sunkus klausimas. Grigorij Fučka. Gregoras Fučka, Alberto Herrerosas. Ta karta turėjo, Fučka turėjo išskirtinį žaidėjas. Andrėja Meneginas buvo tos italų kartos. Nežinau, iš tikrųjų Eurolygoje tokia komandinė, nežinau, mėgstamiausias žaidėjas. Kaip galima taip suklupti ties tokiu paprastu klausimu? Juliau, koks tavo mėgstamiausias Eurolygoje? Antony Parker. Taip, Vujčičius, Parkeris, Jasikevičius, trikampis puolimas, viską prisimenu, bet kažkodėl man labai sunku ir aš tikriausiai grįšiu prie Dejano Bodirogos tikriausiai, žmogaus, kuris viršijo savo galimybių ribas, žaisdama iš tikrųjų visus surasdavę sprendimą tose situacijose, kuriuose atrodo sprendimas yra neįmanomas. Tai aš grįšiu gal į savo kartos Eurolygos aukso amžių ir prisiminsiu Dejaną Bodirogą. Geras pasirinkimas. Gerai, Tautvidai, tai dar vieną klausimą trauk iš bendrų temų. Dabar eisime į vairius bendrų. Gerai. Didžiausia karjeros klaida, kurią padarėte? Čia dabar taip net negaliu, galima sakyti šitą klausimą, atsakyti mano karjerą tik prasidėjus, galima sakyti. Net nežinau, kokia čia klaida didžiausia būtų. Tai papasakok pradžiai, kokia ta karjera buvo nuo, sakykime, 14 metų, kaip jinai klostėsi, kur tu žaidėjai, buvo Sabonio mokykla, ar ne? Ne. Tornado? Ne. O kas buvo? Legendinė. Krepšinio mokykla Perkūnas. Krepšinio mokykla. Legendinė. Legendinė. Tai daugiau apie Perkūną, kaip tu sekėsi ten? Nu, Perkūne, va. Pareklamuok, kad Kaune vaikai rinktis nekama Žalgiris, o Perkūnas. Šiaip jo, galiu pasakyti, tikrai turi Perkūnas ir gerus trenerius, va vienas treneris Eurolygos teisėjas, jeigu neklystum. Gytis Vilius? Vardą tik pamiršau. Dabar man įdomu pačia. Bet jeigu neklystum, iš Perkūną, treneris buvo. Aš pas gerbiamą Roką Tumpą sportavau 12 metų, jeigu neklystu, arba 11. Tada 16, man rodos, mane pakvietė į Žalgirio 3 komandą. Tie metai man labai buvo sunkus. Sunkus kodėl? Nes netekau 3 artimų savo žmonių. Ir taip gal po to sezono, gal manau ir šitą klausimą būtų didžiausia karjeros klaida, kurią padarėte. Tai ir būtų, manau, va tie metai, kai aš nuėjau į Žalgirio 3 komandą, netekau 3 artimų žmonių ir tais metais mano rankos buvo, galima sakyti, nusvirusios ir aš tiesiog nesistengiau ir galvojau net savo nepradėtą karjerą baigti. Bet ir mano agentas ir tėtis tada dar buvo prieš sakęs ir mama dar visi padėjo atsistoti ir surado kitas sąlygas ir tada iškeliavau į Ryto dublerius. Ryto dubleriuose 2 metus atstovavau. Pirmas sezonas sunkus buvo, vis tiek pirmas sezonas nacionaliniai krepšinio lygoje buvo. Pirmą sezoną
treniravausi, sportavau, atidirbau, antrą sezoną jau ir treneris buvo pasikeitęs, tai kitokia vėl kitas gyvenimas, galima sakyti, kai jau įsivažiavus yra komanda ir vėl pakeičia trenerį, vėl viską iš naujo reikia mokintis, viskas keičiasi, tai irgi kaip pamoka gyvenimo yra dėl to dalyko. Paskiau pakeičiau aplinką ir iškeliavau į Kauno rajono atletą. Pagrindė buvo dalykas, kodėl aš ten keliauju, buvo dėl didelių, nes ten dideli turėjo didelę patirtį sukaupę, tiek ir LKL yra žaidę. Ir gal tos patirties perdavė tos patirties, aišku, bet gal kažko ir nepasisavinau, ko reikėtų, gal kažko pritrūksta. Bet tas sezonas pagrindė buvo man leisti atsiskleisti, kaip galiu žaisti tai nacionaliniai krepšinio lygoje ir ar galiu kilti aukščiau. Palanga yra aukščiau? Faktas. Niekada dar nebuvau aukščiau NKL stovėjęs, negu su atletu stovėjęs aukščiausiai buvau NKL. 8 ar 7 vietą dabar. 7 buvo. 7 buvo. O kuris treneris Kaune, Kauno tapo tu pakankamai plačiai, atpasakojai, atidavė duoklę treneriui Vilniuje. Kas tave treniravo tau persikėlus į Vilnių? Ir kaip sekėsi gyventi naujam mieste? Dar tokiam pakankamai. Šiaip galima sakyti, aš kai persikėliau į Vilnių, mes barakose gyvenom ir ten, kurie dar mokindavomės, tai visi ten tam barakė gyvendavom. Ir būdavom visi ten kaimynai, tai ir kartu į treniruotės varydavom, ir pavalgyti, ir kartu grįždavom. Tai gal tas, kad visi kartu krovoj buvom, manau, tas padėjo greit susitaikyti, kad jau kitas miestas. Padėjo vieni kitiem. Taip, taip ir pasakyčiau, mane treniravo... Treneris Regina? Regina treniravo pirmą sezoną RKL, nes žaidžiau su 2 licenzija. Tai treniravausi pas Reginą ir žaidžiau RKL B, o NKL treniravausi su Edvinu Justa. O antrą sezoną, kažkur po pusę sezono pasikeitė iš Edvino Justos į Andrių Šležą trenerį. Kaip tu Lietuvos ryto legenda Andrius Šležas, ką pasiėmė iš jo? Pasitikėjimas. Jisai labai, ką išmokino, tai nebijot savo veiksmais, ką darai aikštelėje, ir jeigu jau supjovai grįvą, tai supjovai kitą taką atsilyginsi. Atlaidus treneris Andrius Šležas. Ir pagrindę viską leisdavant saviems spręsti aikštelę, ką norim spręsti, ką daryti ir kaip žaisti. Tai drąsiai galėdavai mesti kamuolį krepšį, kada turėdavai pirmą progą ten. Taip. Čia iš krepšinio pusės, o tai kai buvo... Vis tiek buvo pirmie metai, kai persikėlė gyventi atskirai nuo tėvų. Jo, tai gal buvo tokių įsiminę iš buities dalykų, kur buvo toks, čia, taip reikia daryti, kai vienas gyveni. Nežinojau. Gal čia prajuokins kažką, ne, bet tada išmokau tualetą įsivalyti, kai jau reikėjo. Kai jau viens gyvenau, reikėjo tualetą valyti. Pasirodo, pats neišsivalo. Ir dar daug kitų dalykų reikia susitvarkyti pakeliu. Labai daug. Smagu, čia iš tikrųjų labai įdomi patirtis tavo ir Šarai, tu gal keli žodžius apie savo pirmą trenerį, kas tave atvedė į krepšinį ir tau daugiausia davė tais paauglystės metais? Pats pirmas treneris tai buvo Pasvalyje, buvo 9 metai, bet aš, kadangi Pasvalyje ten krepšinio grupės nebuvo mano metų, tai aš lankiausi daug vyresniais, 14-mečiais, 15-mečiais, buvo Žydrūnas Valuckis, bet didžiausią kreditą reikėtų skirti legendiniam Biržų treneriui, Žydrūnui Kačinskui. Žydrūnas Kačinskas treniruoja iki šiol ir Biržų komanda RKL šiais metais žaidžia neblogai. Ir išgyveno Biržų komanda renesansą. Kai girdėjau, pasistumėjo ten reikalai su salės statyba, tai manau, Biržai vėl atsidurs tam krepšinio žemėlapį šiek tiek plačiau. O šiaip tai tikrai esu dėkingas savo, galiu jį priskirti kaip pirmą trenerį Žydrūnui. Kad... Tai labiau Žydrūnas Pasvalyje arba Biržuose? Biržuose. Tai... Dabar supratau, kad abu Žydrūnai. Taip. Tai vis dėlto savo krepšinio
pradžią tu sėjai ne su Pasvalio, su Biržais? Vienareikšmiškai. Tai, nes aš ten pradėjau nuo 5 klasės, kai prasidėdavo moksleivių krepšinio lyga, būtent nuo 5 klasės ir prasidėjo. Tai mes su Pasvaliu žaidėm, aš dar žaidžiau už Pasvalį, žaidėm turnyrą Kupiškį ir gavom nuo Biržų 30 taškų kažkur. Ir tėtis paprašė Biržų trenerio, gal čia galim pas jumis atvažiuoti, pasitreniruoti. Tėtis kiek pasako, sako, nu čia pabandykit atvažiuoti čia, bet turit vežiuoti čia 5 kartus savaitę būtinai. Vežioja? Vežioja, tai čia didelis kreditas ir tėčiui, kad tikrai pasišventė. Jis šiaip žmogus yra krepšinio fanatikas, jisai ten, kaip pavyzdys, dabar vykusiame pasaulio čempionate ten žaidžia absoliučiai neįdomios rungtynės, kur ten jokios intrigos ir jokios kokybės, bet jam įdomus, sėdi ir žiūri. Čia krepšinis, jeigu krepšinis reikia jį žiūrėti. Tai va, grįžtant prie Biržų, tai tikrai ten, aišku, aš ten esu girdėjęs pastaruoju metu, kad čia sklando visokios kalbas, kad čia Biržuose, čia kaimas, neprofesionaliai viskas vyksta, bet žmonės ten, kad ir kaip jie ten dirba iš visos širdies, jie ten myli krepšinį, jie stengiasi, ten, kaip sakant, jie padaro iš tokių sąlygų, kokios ten yra, galima sakyti, geriausią rezultatą. Nes kodėl aš taip sakau, nes mano grupė buvo 2000-ųjų, tai mes net su savo metais neturėdams kuo treniruotis, mums reikėdavo jungti 99 gimimo grupę ir po to vėlesniu laiku netgi 98 gimimo grupę, kad mes galėtume bent pažaisti 5 prieš 5. Per 3 grupės ir tai ne visada susirinkdavo, kad pažaisti 5 prieš 5. Ir kiek atsimenu, ir treneris visokius turnyrus vežiodavo tiek į užsienio, tiek į Lietuvoje ir pats rengdavo Biržuose, tai sakau, žmogus buvo atsidavęs ir iki šiol yra atsidavęs, tai reikia atiduoti pagarbą tokiem žmonėm, nes per tokius žmonės gyvuoja krepšinis Lietuvoje, nes negali žinoti, kada mes galim Jokičių turėti iš Biržų arba iš Pasvalio. Taip, o jeigu nebus tokio žmogaus, kuris myli krepšinį, tai mes niekada galim nesužinoti, galim paleisti savo Jokičių. Treneriui Kačinskui. Iš Biržų. Kaip sakėt? Daug dėkingumo treneriui Kačinskui iš Biržų. Nu, taip, vienareikšmiškai. O Tautvydai, tavo kelyje, du miestai, du miestai, konkurentai krepšinio pasaulyje, Vilnius ir Kaunas, tavo abu kažką davė, kuris davė tau daugiau ir kuriam simpatizuoji labiau? Kuris davė, tai manau, vieną sezoną skaičiuojant, kiek aš buvau tose klubuose ir tuos metus, kad buvo sunku man, tai manau, kad Rytas davė daugiau per tos 2 metus man ir šiaip užaugino į tą lygį, kuriam dabar esu, gal ir padės kai kurie dalykai, ką išmokino ir aukštesnį lygį padės. Bet šiaip manau, kad Vilniuje jo būtų pagrindinis. Išlieki kauniečių, bet dėkingumą siunti metam treneriam ir žmonėms sutiktiems Vilniuje. Manau, jo daugiau Vilnių siunčiu, kiek ir ten buvo, ir nemeluosis treneriais pykčio, bet jie nenuleido rankų ir toliau pušino, tai vien dėl to galiu duoti dėkingumą, nes tikrai sunkus charakteris pas mane. Kuris nemažai dėkingumo Palangos Olimpo tinklalaidėje. Na tai pasakyk, Šarė, kokia didžiausia karjeros klaida, kurią padarei? Klaidų aš nesu padaręs. Aš esu gavęs tik pamokas labai geras. O gailėtis aš tikrai nesigailiu, aš labiau gailiuosi. Vienas buvęs krepšininkas pasakė. Labiau gailiuosi to, ko nepadariau, o ne dėl to, ko padariau. Tai turbūt ir gailiuosi, kad vėliau atėjo tas protas, kokiu žmogum reikia būti komandai, kaip reikia stengtis, kiek darbo įdėti. Na, bet čia normalu, manau. Ne man vienam tokie nutikimai. Tautvydas užlankstė klausimą, kadangi jis labai svarbus, aš jį atsilankstysiu.
didžiausia karjeros klaida, kurią padarėte. Ir jo, aš tikriausiai, mano didžiausia karjeros klaida, aš padariau 2 tikriausiai, jeigu žiūrėti va, taip labai taip nuoširdžiai. Aš Lietuvos Rytą palikau šiek tiek per vėlai, man reikėjo tą padaryti po 2010 metų, nes jau tada buvo aišku, kad aš save išpildžiau tame gyvenimo etape. Ir Lietkabelį man reikėjo palikti keliom savaitėm anksčiau, iki mano susikirtimo su klubo prezidentu, nes jaučiau tada labai aiškiai, kad darbas yra padarytas ir komanda jau savarankiškai gali eiti toliau be manęs, o aš kažkokių didesnių intencijų Panevėžy pasilikti šiaip ar taip neturėjau, galėjau užbėgti jam už akių ir tiesiog išvengti situacijos, kuri visom pusėm buvo nemaloni. Tai va čia mano 2. Galbūt Apie Rytą galvojau, kad sakysi, kad per anksti. Ne, aš... Nes buvo tuo momentu toks vis tiek, Lietuvos Rytas buvo top komanda. Jo, ten reikėjo atsikvėpti, galbūt jeigu aš būčiau laiku išėjęs, būčiau laiku ir sugrįžęs. Aš tai ištempiau per ilgai ir dėl to aš galvoju, jeigu dabar žiūrint po tiek metų, jeigu įmanoma viską taip atgaminti, nes daug laiko praėjo, bet taip jautėsi, 10 vasarą jautėsi, kad aš iš savęs įspaudžiau viską tam gyvenimo etape ir lyg tai nebeturiu ką duoti daugiau. Tai kai kitą kartą jausiuos taip, žinosiu, ką daryti. O dabar, kadangi klausimą atsakėm Tautvidai su savo laiminga ranka, kur Tai klia ranka. Vieną. Varyk. Per treniruotę. Gerai. Įvairūs vėl bus. Patiko tie įvairūs. Tautvydas Baltrušaitis. Pabaikite sakinį. Geriausias visų laikų Lietuvos krepšinio treneris yra... Aš pasakyčiau šiaip iš tikrųjų Šarūnas Jasikevičius, nes aš, galima sakyti, augau jį matydamas. Aš vien dėl to pasirinkčiau Šarūną Jasikevičių. Vien dėl jo to charakterio ir net kai nežaidi, vis tiek nori laimėti, atrodo kartais net daugiau už žaidėjus, kurie yra aikštelėje. Ir kartais, aišku, persikrašė, Šarūnas būna techninės, būna visko, bet nors kovoja, rodo, kad nori ir pergalės, ir nori, kad jo žaidėjai ir laimėtų, ir gautų aukščiausias vietas, titulus, viską, ko nori gyvenime. Įsikvėpė tave. Jo. Šarūnas. Norėtum kada nors atsidurti jo treniruojamoj komandai? Jo, norėčiau. Abejoju ir norėtum. Nu, gal ir nepatiktų, bet pabandyti tikrai norėčiau. Nu, bandysime tave per šios metus kažkiek tai prie šito tikslo priartinti. Šarai, tu? Jasikevičius labai geras treneris ir bus įdomu žiūrėti jo tą tolimesnį perversmą, kaip jisai susitvarkys su dabartinė situacija. Bet kad geriausias šiuo metu, tai čia kaip praeitoj tinklalaidai sakiau, tai nepagarba kitiem treneriam šiek tiek, kurie yra aktyvūs, kurie jau nebeaktyvūs, bet daug atidavę Lietuvos krepšinį, daug pasiekę. Tai jeigu pirmas toks į galvą šauna turbūt Jonas Kazlauskas pagal savo pasiekimus. Ir man labai yra įstrigusi jo 2014 berods čempionate minutės pertraukėlė, kuris savo žaidėjams sako, ko jis pridėjo tik kelnes, sako, krepšinis ne pasaulio pabaiga, sako, ko reikia mes nemetu, reikia vežtis nesiveržį, sako. Kas jums sako yra dabar? Tai iš tikrųjų daug ką pasako tokia minutės pertraukėlė apie jį kaip trenerį, kaip žmogų. Šiaip net neįsivaizduoju, koks jis kaip treneris, bet pasiekimai kalba patys už save. Teko su juo
darbuotis kartu Lietuvos ryte ir iš tikrųjų galbūt tiek klubiniam, tiek rinktinių krepšiniui daugiausiai pasiekęs treneris lietuvis ir manau, kad aš sutiksiu su jumis abiem, nes vieno atsakymo iš to klausimo nėra ir aišku, bet ir išskirtiniai iš tų dviejų kažko, jie skirtingi treneriai ir skirtingus dalykus duodantys savo žaidėjam ir komandom, bet galbūt kaip tik jie du ir yra tie pačio aukščiausio lygio. Treneriai pasiekė tiek rezultatų, tiek daugiausiai žmonių palydėjo į aukštesnį lygį. Tai jeigu reikėtų rinktis vieną, gal nesirinksiu šį vakarą. Abu jie man vienodai svarbus. Čia aišku galim būti paminėti Vladą Garastą, bet čia man jau visiškai... Bet čia šventoji trejybė, ar ne Vladas Garastas, Jonas Kazlauskas ir Šarūnas Jasikevičius. Ir iš tikrųjų Vladas Garastas... Bet man sako, čia man jau ten gan tamsus miškas, jau kaip ten perskaitai internete, ką jisai pasiekęs, tai atrodo įspūdinga, bet kai aš pats nesu gyvenęs to laikotarpiu, tai perskaitai, įspūdinga tikrai, bet kai tu pats tą neperjautai, nepatyrei kažkokiu jo kaip trenerių pergalį, tai ne taip ir rezonuoja. O Kazlauskas, vis tiek, ypač tie metai, kai jo paskutiniai metai būdavo, paskutiniai laimėjimus rinktinė, tai aš jau buvau jau toks jau... 15 metai, ne? 2015 buvo. 14, 15, 13 irgi sėkmingi. Tai aš vis tiek jau paauglys buvau. Jau prisimeni aiškiai. Jau atsimenu tas emocijas visas. Svarbiausia tie žmonės. Ir tie prancūzai, bliamba. Tau turbūt... tie Jugoslavai. Man iš tikrųjų skiriasi kartos, bet abu treneriai milžinišką įtaką padarė Lietuvos krepšiniui. Vienas paskui kitą jie tą kartelę išlaikė pačiam aukščiausiam lygiai. Norėtųsi, kad atsirastų, kas galėtų tai dabar pratęsti. O... Iš Perkūno gal kas? Kažkas iš Perkūno arba iš Biržų. Tai ištrauksim savo lygos. Puikiai. Jis koksai ilgas. Oho. Šitas geras, jau matau net. Iš pradžio sakinėm. LNKL be finalo ketvirto, bet su finalo serija bus įdomesnis. Finalo serijos pliusai ir minusai. Aš šiaip manau atvirai, kad serijos iš karto įdomesnės, nes būna tų dienų, kai tiesiog nesiseka, atrodo užburtas tas krepšys, nieko neįmesi, neapsiginsi, atrodo varžovams sekas ir panašiai. Ir nuo tų vienų rungtynių, galima sakyti, visas sezonas lemiamas yra. Ir mano akimis yra visiškai neteisybė, kad būdavo finalo ketvirtai ir dabar, kai padarė serijas, manau, galima įsiaiškinti tikrai stipriausia komanda nacionaliniai krepšinio lygai. Čia reikėtų galvoti apie serijų ir finalo ketvirtų skirtumus. Čia ta tema daug apkalbėta ir Tautvydas palėtė tos dalykus. Tai aš tos pačios nuomonės, aišku, praeitais metais, kai žaidėm, mum pusfinalį atsisuko gerąją prasme tas, o finale atsisuko blogąją prasme. Tai aš galima sakyti, pajaučiau ir iš blogosios, ir iš gerosios pusės, bet kad visom pusėm teisingiausia yra sužaisti 3 mačus ir jeigu tu esi stipresnis, tu esi stipresnis. Ir aš iš tikrųjų per jūsų abiejų atsakymus aš nieko daugiau negalėčiau pridėti, nes ir formatas yra sąžiningesnis, ir šalys ir savo kailių patyrė, kaip gali būti, kaip finalo ketvirtas gali pasiteisinti ir nepasiteisinti. Bet serijos yra sumanytos tam tikslui, kad vis dėlto daugiau šansų turėtų komandos, kurios daugiau dirba, kurios geriau sutarė, kurios dirba visą sezoną, kur išlaiko gerą formą, laikosi režimo, siekia tikslų tiek asmeninių, tiek komandinių. Ne tik mes, bet ir dar bent 2, 3, gal 4, gal daugiau komandų, kurios dirbs panašių ritmų, labiausiai titulą ir pretenduos. Tai mūsų tikslas būti viena iš tų komandų, kuri mokės seriją žaisti geriau. Tam mes ruošiamės.
Tai ačiū už tai, kad atėjot ir už jūsų nuoširdžius atsakymus ir už tą dėkingumą, kurį jūs parodėte žmonėm, kurie jum padėjo karjeros šitame etape atsidurti komandoje, kuri panašu jum gerai sekasi. Tai labai džiaugiuosi ir dėl to, kad jūs nuoširdžiai ir atvirai papasakojate apie save ir kaip jūs matote pasaulį ir kaip jūs matote save tame pasaulyje, tai yra dar įdomiau. Tai ačiū už klausimus, ačiū mūsų kūrybiniai komandai už tikrai puikų darbą ir baigiamasis žodis Šarūnui Valuntai. Ačiū. Aš savo ruoštą norėčiau pakviesti visus olimpiečius į ateinančias mūsų rungtynės, nes tiek jūs kaip sirgaliai šio miesto nusipelnėt matyti gražų krepšinį, o mes jaučiamės nusipelnę, kaip sakant, daugiau sirgalių matyti. Tai lauksim. Ir dar paskutinis žodis Tautvydai tau, nes tu šipsaisi, lyg tai norėtum kažką dar pridurti prie to, ką sako Šarūnas. Ne, labai gražiai kalba, tai ir šypsos. Ką galiu pridurti, reikia žiūrovų, reikia mums palaikymo tikrai stipraus. Yra komandų, kur tikrai galingo palaikymo reikės ir pirmyn Olimpas. Prižadėk tritaškių. Pataikysim.